Labas vakaras, gražus žmonės. Nors Lietuvą kankina krizė, amnestija ir krentantis atlyginimai, aš dar šiek tiek pakalbėsiu apie socialinę veiklą su, na, šiek tiek liūdnų prieskonių. Taigi, Penkta koja, tai yra organizacija jauna, praktiškai formali, kurios pagrindinė veikla yra ir turėtų būti ateityje gyvūnų globa. Taigi... Man iš tiesų labai smagu tokią reakciją sulaukti, reiškiasi, na, jūs nemanote, kad šitą gyvūnėlį reikėtų įdėti maišą ir trenkti 5 kartus į sieną ir po to įmesti Nemuną, bet yra tarp mūsų žmonių, kurie daro būtent taip. Taigi, beje, pasakau, kad visos šitos nuotraukos, kurias matote, tai yra realūs gyvūnai, kuriuos, na, mes išgelbėjome metų bėgyje. Gražus retriveris, taip pat kažkada tai buvęs nereikalingas, uždarytas sandėlį. Ir parvežtas, išgelbėtas, įradęs namus ir matome taip pat analogiškos istorijos, kaip sako, yra požiūris, viskas priklauso nuo požiūrio. Šeimose, kur boba ne žmogus, gyvūnas, daiktas ir panašiai, tokie po mėnesio, po dviejų atsiduria gatvėje. Ir mes manome, kad taip neturėtų būti ir mūsų tikslas jiems padėti. Čia irgi graži labai istorija, labai malonu, kaip yra tokių gerų žmonių, šiuo atveju tai yra teatralai, išgelbėję šituos 6 šuniukus, malonu, kad ir mums teko prie to prisidėti, jiem taip pat neteko, na, pajausti smūgių sieną ar kažkokių tai skandinimų, jie visi per dieną rado namus. Na, čia katinų mylėtojam, šita istorija taip pat, tepalinis katinas, kaip žinia, kas susiduria gal su gyvūnų globa, žino, kad katinų žymiai daugiau yra nuskriaustų, išmetamų į gatvę, sudeginamų, išbadamos akis ir taip toliau. Tos istorijos yra tikrai žiaurios. Šita istorija nėra labai liūdna, tai tiesiog buvo pasimetęs šunelis, jisai sėkmingai rado namus ir matom, kaip jisai didelė mėlynom akim žvelgia į mūsų visus dabar. Ir štai čia yra, matote, nuotrauką daryta 2 mėnesių skirtumas nuotraukos. Aš manau, jūs irgi pastebėsite skirtumą. Tai yra šuo, na, beveik žuvęs, labai labai baisius išgyvenimus patyręs, net nenoriu kalbėti ir valgoti ir šiaip nereikia girdėti tokių dalykų. O čia jisai jau pas mus pabuvęs ir prisikėlęs. Čia irgi jaunas ryžas pacanas, taip pat mielas, geras, bet blogiems žmonėms nereikalingas, skriaudžiamas, na, bet jam taip pat pasisekė rasti namus ir vėlgi mes prieinam prie to pačio požiūrio į gyvybę kaip į paprastą žaislą. Čia irgi grupelė brolių, sesių išgelbėtų iš garažų, dėja šito išgelbėti nepavyko, jisai, na, mirė dėl defekto organizme, apsigimimo. Bet taip pat matome, norėčiau, vat, ir kita nuotrauka bus jo brolis, didesnis, vyresnis. Tai tik norėčiau pasakyti, kad pagalvokite, kad vat, tokio dydžio šuniukai prieš tai karta jų buvo dėdami maišą ir daužomi sieną, vat, toks būdas atsikratyti. Taigi šitoj vat, veikloj, kuri man yra labai artima, nors da, nesu aš nei veterinaras, vaizduojamas fotonuotraukos yra laimingos. Čia taip pat trečias yra katinas. Matom, jau toksai didesnis, įmytės taip pat radęs sėkmingai namus. Ir kažkaip tiem rainiem, tikriem katinam nelabai sekas. Ir žiem ir rainiem. Kažkaip kitų nelabai taip tenka apturėti. Šitie du pabėgėliai yra, čia nebuvo jie išmesti, čia tiesiog jie pabėgo iš namų, mums pavyko jos surasti jiems namus ir taip pat yra malonu, kad matom, koks tai sėdė. Ir šiaip norėčiau pasakyti, kad kas domisi, labai labai daug iš tiesų pastaruoju metu ir visą laiką yra beglobių gyvūnų valstybiniuose gyvūnų globos namuose, kuriems leidžiama gyventi apie 1 savaitę. Taigi šitoje veikloje vykdant, aš tikiu, kad kada nors pasiekus finansinę laisvę, pavyks padaryti taip, kad bent maža dalimi realiai dar labiau prisidėti, kad kuo daugiau mūsų mažųjų draugų būtų išgelbėti.
Ačiū.